Man vieną bilietą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave?
Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Vakarą, mėly Delfi televizijos žiūrovai, atleiskite tam tikri nesklandumai mūsų transliacijos pradžioje, nes sezonas tik prasideda, blynai šiek tiek svyla, bet laukime labai gero LKL sezono ir čia mes beveik pilnoje Utenos arenoje. Delfi TV transliuoja tiesiogiai Utenos Juventus. Klubas priima Pasvalio pieno žvaigždes ir šeimininkų pirmosios 5 minutės yra iš tikrųjų puikios, galima sakyti, fantastiškos 15-5 priekyje. Juventus krepšininkai Antano Sireikos auklėtiniai Deriko Lau. Dabar perdavimas į aikštės kampą. Geras variantas metimui ir 3 atsakomieji svečių iš Pasvalio taškai. Dvitaškis vis dėlto atsiprašau įskaitytas. 15-7. Toks rezultatas sužaidus kiek daugiau nei 5 minutes pirmajame
šių rungtynių kelinukė. Vakar prasidėjo LKL sezonas, kuri žada būti labai intriguojantis ir iš tikrųjų taip kalbu ne dėl to, kad man už tai moka, o taip manau iš tikrųjų, nes na, buvo tie romantiniai laikai 94, 5, 6 metai, buvo daug smagių komandų, smagių krepšininkų, tačiau dabar lygis pastaruoju metu kyla. LKL kaip ant mėlių grįžta stiprūs krepšininkai lietuviai, krepšininkai iš užsienio, labai gerą skautingą atlieka LKL klubą ir kalbant apie naujų legionierių paieškas, suranda tuos brangakmenius, kurie tampa komandų lyderiais ir čia lygiai tokia pati situacija ir kalbant apie šias dvi vidutiniokės, kurios, aišku, turi ambicijų. Juventus jau yra ragavęs LKL bronzos ir šiais metais matyt ambicijos yra ne ką mažesnės, nors daugelis ekspertų, specialistų kalba, kad tos vidutinio lygio komandos labai panašios ir labai sunku išrikiuoti tas ekipas nuo ketvirtosios iki aštuntosios vietos. Viską gali lemti vienas metimas, viena klaida, sezonas ilgas ir tikrai spėlioti galutinių pozicijų neapsimoka, bet faktas tas, kad grumtynės vyks labai nirtingos, dabar pramestos abi dvi baudos. Vytautas Šulskis, naudingiausias praėjusią sezono LKL reguliariojo sezono krepšininkas iš Prienų Birštono, Vytauto Birštono ekipos persikėlė. Jis į Uteną, taigi šiek tiek šiauriau, žiūrint į Lietuvos geografiją, atkovotas kamuolys, pražanga, be klausimų, pražanga. Ir du baudų metimai į svečių komandos krepšį. 3 minutės 40 iki pirmojo kėlinuko pabaigos. Būtent Šulskis dabar prie baudų metimų linijos. Pirmoji skrieja pro šalį. Antroji taip pat buvo nepataikyta, Derikas Lau. Praėjusiu metu sugrįžimas į LKL pirmenybės. Šis krepšininkas jau prieš kelerius metus rungtyniavo Lietuvoje, po to buvo atkarpa kitose Europos klubuose ir praėjusį sezoną grįžo į mūsų šalį, vėl rungtyniauja Pasvalyje. Dabar labai gražus reidas po krepšiu, sudėtingas, tačiau taiklus. Dikso. Šeimininkų gynėjo Dikso metimas. Lau numeta į kampą, Stepas Babrauskas. Žiūrint iš šias abi dvi komandas, iš tikrųjų Pasvalio pieno žvaigždės išsaugojo savo brandulį, tačiau neišsaugojo savo labai gabaus trenerio Manto Šerniaus. Jį keičia kita vertus neką mažiau. Rimtas specialistas Ramūnas Svirka, pernai dirbęs su Kėdainių Nevėžio komanda. Na, o pagrindinius savo atlikėjus Pasvalio ekipai pavyko išsaugoti. Ir, aišku, Stepas Babrauskas vienas iš tokių, tiek kalbant apie krepšinį, tiek apie užklasinį. Tam tikrą veiklą už tam tikrus žygdarbius nesusijusius su krepšiniu tiesiogiai. Bet aikštėje jis vis dar yra vienas iš Pasvalio ekipos lyderių. Dabar įmetimas kamuolio arčiau krepšio, labai lengvai suklaidintas Gytis Sirutavičius. Atsiprašo jis savo kolegų, atsiprašo ir trenerio Ramūno Cvirkos. 21-9. Vis dar dviženklė Utenos Juventus komandos persvara. Aikštė dabar mėgina gintis Pasvaliečiai, Vilmantas Dilys, garsiausias Lietuvoje orchidėjų degintojas, pasirodo ant parketo. Su kamuliu lieka aikštės šeimininkai. Septynias sekundės atakai, reikia kažką organizuoti ir kažką suorganizuoja aikštės šeimininkai. Derikas Lau, reikia mesti iš tokios situacijos. Gera buvo, solidi užtvara, judėjo Deriko Lau žmogus po tos užtvaros kartu su aukšto ūgiu, taigi galimybė šiam puikiam snaiperiui atakuoti ir, aišku,
tą galimybę pasinaudoja Derikas Lau, 23-12. Teniškiai bando atsakyti, labai sudėtingas metimas, nepavyksta iš pokrepšio, dar vienas šansas iš kampo per rankas, 3 taškai, 26-12, didžiausia Utenos ekipos persvara šiuose rungtynėse. Oi, Dylys visiškai laisvas, sunku, kai sugraibė kamuolį Vilmantas Dylys. Bet galiausiai šią progą pavertė 2 taškais. Jau prasidėjo paskutinė pirmojo kėlinuko minutė. Iš vidutinio nuotolio vėlgi per rankas. Siautėja Juventus gynėjas Diksas. 28-14. Ir tolimas metimas. Taiklus tolimas metimas. 28-17. Paskutinė šeimininkų. Ir gera ataka, baigiantis laikui. Po pirmųjų 10 minučių Utenoje. Nu kaip jie šitaip, nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibaršiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number two, you gotta stick with it. Canes. Change your soda. TV toliau transliuoja iš Utenos Juventus krepšinio arena. Čia aikštės šeimininkai kovoja su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Naujas LKL sezonas. Pirmosios rungtynės abiems komandoms. Pats sezonas startavo vakar. Po pirmųjų 10 minučių 30-17. Priekyje yra aikštės šeimininkai. Jų gretose pirmaisiais smuikais arba pirmomis violončelėmis, galima sakyti, groja du. Legionieriai Džemaras Diksas yra pelnęs jau 12 taškų ir atlikęs 2 rezultatyvius perdavimus. Fantastiškas jo pataikymas, 3 iš 4 dvitaškių, 2 iš 2 tritaškių. Menkai atsilieka kitas komandos naujokas Aronas Bestas, dar vienas gynėjas, yra pelnęs 9 taškus. 21 tašką iš 30 surinko šie 2. Legionieriai 6 pridėjo Gytis Sarutavičius, 2 Arminas Urbutis.
pieno žvaigždžių komandoje tokių aiškių lyderių išskirti niekaip nepavyksta. Su 4 taškais rezultatyviausias yra irgi komandos legionierius Bauantainas. Bando centruoti, na, lyg ir žingsniai buvo, arba žingsniai, arba pražanga, bet nei to, išvilpę rungtynių arbitrai, viskas baigėsi galiausiai vis dėlto pasvaliečių dviem taškais. Vėl aikštė sustoja šių rungtynių svečiai. Ir aišku, yra variantų surasti laisvesnius komandos draugus toliau nuo krepšio, nepavyksta pataikyti, bet ir vėl antrasis progas. Šiandien kūrėsi Utenos krepšininkai, bandymas sužaisti pick and roll'ą, vėl metimas iš toli, šiek tiek per trumpas dylys į makamulį po savojų krepšių. Vėl žaidžia ryštingai ir dar kartą žaidžia sėkmingai. Gal ir be reikalo šiek tiek nervinasi Vilmantas Dilys. Kita vertus galima suprasti krepšininką. Kietai prieš jį buvo žaidžiama prieš tai buvusiame epizode. Buvo šioks toks kontaktas ir šiame epizode. Šiek tiek nelaiko nervai. Pasvalio pieno žvaigždžių legionieriui. Aukštaugiai atsiprašau. 30-24 sužaidus 2 minutės antrajame kelinuke ir kol kas sausus išlaiko šeimininkus pasvaliečiai. Galbūt dabar pavyks pataikyti, proga nebloga, bet metimas krieja pro šalį. Vėl ir vėl papildomi šansai Utenos Juventus ekipai. Šiuo metu iš viso vyksta ketverios čempionato rungtynės. Vakar LKL startavo su maču Klaipėdoje. Neptūnas 76-79 pralaimėjo Vytautui. Šiandien po dviejų kelių Panevėžio Lietkabelis bene didžiausia įdirbi vasaros rinkoje padariusi komanda. Kol kas stebina savo namų žiūrovų akivaizdoje. 52-39 pirmauja prieš Kauno Žalgirį. Šiauliai 37-47 po dviejų kelinukų pralaimi Alytaus Dzūkijai. Vilniaus Lietuvos rytas sužaidus kiek daugiau nei vieną kelinuką. 18-14 pirmauja prieš Kėdainių Nevėžį. Gražus stogas, na, čia jau papildomas šansas. Vėl nesiseka pataikyti ir užsidaręs krepšys yra aikštės šeimininkams. Pirmajame kelinyje atrodė, kad nieko negali pramesti Juventus krepšininkai. Iš įvairiausių situacijų, dažnai net per varžovų rankas ir per 10 minučių sukrapijo 30 taškų į svečių krepšį. Antro kelinio pradžia visiškai priešinga. Aikštės gynybos neišsprendžia problemos su teniškiai. Dabar, aišku, viskas atlikta idealiai tiksliai, visi perdavimai atliekami laiku. Nieko labai efektingo, bet viskas labai efektyvu ir viskas baigėsi pirmaisiais Juventus taškais antrajame kelinuke. Per vėlai blokavo varžovo metimą vienas iš pasvaliečių aukštų ūgio. Denisas Bellantainas stos mesti baudų. Ir
ir Utenoje minutės pertraukėlė. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibaršiai skaniausiai, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Tetetet kazino pristato naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Man vieną biletą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Delfi TV toliau rodo iš Utenos LKL rungtynės pirmojo rato, pirmojo turo Utenos Juventus prieš Pasvalio pieno žvaigždės. Beveik 7 minutės lieka iki didžiosios pertraukos. Denisas Belantainas mes dvi baudas gali vėl priartinti svečių komandą iki 6 taškų. Aš išėjau nebėra daug. Buvo ir minus 14 žiūrint iš pasvaliečių perspektyvos. Aikštės gynyba padėjo šiek tiek pristabdyti tą uraganišką Juventus ekipos puolimą ir tą uraganišką startą. Belantainas prameta pirmąją baudą. Antroji netaikli Vytautas Šulskis. Seima kamulį pats persivarė į varžovo aikštės pusę. Reikia mesti, reikia pataikyti. Ta ir daro. Aikštės šeimininkai labai greita ataka, bet toks jau tas šiuolaikinis krepšinis, esi laisvas ir pusiau greitoje atakoje privalai mesti. Arnas Bestas pataikė iš toli, dabar gražus veiksmas po krepšiu. Agafonovas, na vienas iš tų pasiliktų praėjusio sezono lyderio, Andrejus Agafonovas. Iš Kijevo kilęs aukštaugis iš Ukrainos, 2,8 cm. Perimtas kamuolys. Valentainas. Agafonovas grumėsi dėl pozicijos. Pražanga fiksuojama Rolandui Jakštui. Pataikė su sirena, atakai skirto laiko Agafonovas. 35-29. Surtavičius, labai stiprus krepšinio riešio darbas. Tie patys 3 taškai tik kitame krepšyje. Babrauskas tarsi turi ūgio persvarą, bet nebando intensyviau paieškoti šio pranašumo, nebando pacentruoti, su kamuliu liks Pasvalio ekipa. Valentinas, reikia mesti per vėlai, per vėlai, šį kartą sutinku. Osvaldas Olisevičius, Valentinas jau privalėjo šauti, nors ir per rankas, nors ir grėsė blokas, bet perdavimui laiko tiesiog nebeturėjo. Žinkai.
Pažanga fiksuota. Man pasirodė lygi ir žingsniai, bet sako, jeigu rodosi, tai reikia žegnotis. Vėl pražanga. Ką, buvo priartėję pasvaliečiai, bet dabar beveik atstatytas yra status quo, kurį turėjome po pirmojo kėlinio, Stepas Babrauskas. A, užtvara ir nebloga, bet ir išėjimas iš užtvaros besiginančio žaidėjo nebuvo. Pats intensyviausias Babrauskas pataikė tritaškį. Šulskis bando atsakyti tuo pačiu, kamuolys sprūsta iš lanko. Valentainas. Valentainas Derikas Lau su kamuoliu, Valentainas ten nubėgęs į dešinį kampą. Plačiai išsidėstė dabar šeimininkai, galima bandyti ir pacentruoti, Osvaldas Olisevičius tą ir daro. Sunkokas metimas, antras bandymas ir kamuolys krepšyje. Sirutavičius labai ryštingai, bravo už tokį veržlumą. Eičiai Sirutavičiui. Kartu su dviem gynėjais iš Jungtinių valstijų. Sirutavičius šiandien yra tas trečiasis muškietininkas, 42, 34, dar vieną minutę pertraukė. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Negaliu. Gerai, kad save pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Tęsis rungtynės Utenoje. Tėtėtėt kazino. LKL čempionatas, reguliarusis sezonas, antroji varžybų diena. Pirmasis turas, 42-34 priekį aikštės šeimininkai, 3,5 minutės. Derikas Lau su kamuliu numeta prie tritaškio Babrauskas. Šį kartą jau situacija nebuvo tokia paranki, tai Pagafonovas laimėjo. Laimėjo šią mikrodvikovą prieš tiesioginį oponentą. Valentainas, Babrauskas, veržiasi buvo pražanga, Babrauskas, antras šansas, 2+1, dar geresnis variantas, žinoma, Ramūno Cvirkos, treniruojamai komandai. Asirutavičius dėl to epizodo, jo manimu, vaidino Stepas Babrauskas, na, ten buvo mini kontakčiukas ir šiek tiek vaidybos. Nešvilpė teisėjai, tai nešvilpė. Sirutavičius, aišku, norėtų techninės už vaidybą ir tai pastaraisiais metais jau yra galimas dalykas. Tiesa, bent jau už pradžių, bent jau už pirmą epizodą krepšininkas yra tik įspėjamas. Neskiriamai dėl to už buvimą sutekusio teatro aktoriumi.
Kimša. Kyla nuo suolo pieno žvaigždžių ekipoje. Kova dėl kamulių. Tai iš tikrųjų krenta į akis žiūrinčias rungtynes, bet labai krenta į akis ir patys skaičiai pražanga. Krenta į akis ir patys skaičiai šiose rungtynėse, nes uteniškiai ryškiai laimi kova dėl kamulių. 13 tik tai yra atkovoja. Pasvalio krepšininkai, šeimininkai nusiėmė 19. Na, iš jų net 8 po varžovų krepšių. Ir šitas komandinių pražangų limitas. Čia kalbu apie Utenos Juventus ekipą. Kauno metimai. Abauda šiandien. Abi komandos meta kosmonautiškų taiklumų, kuris nepadarytų gėdos nebent Andre Drummondui arba Deandre Jordanui. Svečiai pataikė 4 šiuo metu iš 10, šeimininkai 1 iš 6. Rutavičius, na, galėjo, iš tikrųjų, mesti renkasi reidą arčiau krepšio, kontaktas nešvilkamas. Vėl atkovoti kamuoliai po varžovų lenta. Šį dalyką, manau, spręs kažkai pertraukos metu Ramūnas Cvirka. Turbūt bus vienas svarbiausių elementų, apie kurį bus kalbama pertraukos metu. Pasvalio pieno žvaigždžių ekipos rūbinėje. Šį kartą varžovas gerokai arčiau, bet jokių problemų Gyčiui Sirutavičiui tai nekelia. A, jis jau tapo rezultatyviausiu komandos žaidėjų. 16 taškų. Jis 16, Diksas 14, Bestas 12. Valentinas bando atsakyti tolimų metimų, nepavyko. Diksas, Džemaras Diksas skrieja į priekį. Nėra galimybės mesti, reidas arčiau, daug klaidinačių judesių ir vėl baudos. Laikas gerinti baudų pataikymą ir tai laikas daryti abiems komandoms. Keturi, septyni, trys, aštuoni. Tokie yra svarbiausi skaičiai šių rungtynių švieslentėje. Lau, šokdino oponentą, reidas po krepšių. Kam? Pagalvojo, bet abudu arbitrai yra vieningi. Greitai gesta aistros. Tokiais atvejais, kai nereikia teisėjams tartis tarpusavėje, abudu parodė beveik vienu metu. Kamuolys lieka Pasvalio pieno žvaigždžių ekipai. Dimša. Laus. Sunkokas metimas, nepasiekė tikslo. Sirutavičius su kamuliu. Užminta linija. Šonė linija, bandant suklaidinti savo oponentą.
Minutė 29 lygiai. Pabrauskas. Jamaras Diksas, visas arsenalas klaidinančių judesių ir taškai. Aronas Bestas. O į šeimininkų krepšį du būdų metimai. Apie aš valgausi į kitus rezultatus, į kitus kitas LKL sales ir arenas. Po minutės pertraukėlės pranešiu apie kitus įvykius LKL arenos. Tete-tete kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Nu kaip jie šitai? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Tete-tete kazino pristato. Naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Tenoje iki didžiosios pertraukos lieka 53 sekundės ir 20-osios buvo pasvaliečiai priartėję iki 6 antrajame kelinuke, bet dabar vėl plus 11 šeimininkų naudai, gana apčiuopiama persvara ir iš tikro iniciatyva priklauso praktiškai visą pirmosios dalies laiką Antano Sireikos treniruojamai komandai, dabar Gidijus Dimša. Dimša stoja mesti baudų. Tik antroji pasiekė tikslą, kamuolys skrodžia tinklelį 50 sekundžių. Na, abiem komandom buvo ataka ir dar plus viena svečiams, jeigu nebus šeimininkams, tai yra, jeigu nebus jokių staigmenų. Sunkokas metimas. Trys taškai, o kur švilpukas? Taškai, matau, yra įskaitomi. Ir dar plus pražanga prieš metantį krepšininką. Atkovotas kamuolys ir prarastas kamuolys. Vidurio linijos taisyklė pažeidžia. Priverstas ją pažeisti Babrauskas, nes būtų nepagriebęs kamulio iš karto du lengvi taškai į jo komandos krepšį. 16 ir 40. Na, turbūt šeimininkai bandys nepalikti laiko Pasvalio ekipos atsakui. Ir įtariu, kad Jamaras Diksas pats imsis iniciatyvos. Ne, atiduoda kamulį, vėl jį gauna atgal 5 sekundės, prieš aukštesnį žaidėją turi staigumo persvarą ir šis kelinukas užbaigiamas paskutiniu tiksliu dvitaškiu iš šeimininkų pusės, taigi 51-42, toks yra rezultatas tete-tete kazino LKL rungtynėse Utenoje, kur Juventus 9 taškais pirmauja prieš pieno žvaigždės. Dabar Delfi TV daro pertrauką, vaizdą iš Utenos jūs matysite, o komentaras sugrįš po 14 minučių. Likite su mumis.
Tėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibaršiai skaniausiai, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Gerai, o čia yra princesė. Sveikinu, ačiū. O
tête-à-tête kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Tai tavo gyvenimas. Judėk pirmyn su polėkiu. Nes gyvenimas tai kelionė. Tavo kelionė. Nesustok. Siek geriausio. Negaliu. Gerai, kad save pasitikėjau. Džiaugiamės. Utenoje ką tik prasidėjo antroji rungtynių pusė. Juventus priima Pasvalio pieno žvaigždes. Po pirmųjų 20 minučių 51-42 priekyje šeimininkai, kurie iš esmės kontroliavo padėtį iki pertraukos. Visų pirma, dėl geresnės kovos, dėl atšokusių kamuolių 23-17, daug papildomų progų, net 10 kamuolių atkovota po varžovų krepšių, nes komandų pataikymai labai panašus, panašus dvitaškių, šeimininkų 62, svečių 58, tritaškių išmestų skaičius vienodas, po 14 pataikytų skaitlėsi tik tai po vienu, šeimininkai 6, svečiai 5, komandos abidvi labai prastai meto baudas, net nesiekdamas tuo pataikymu 50%, taigi daug ką iš tikrųjų čia lemia kova dėl kamuolių. Ir jie laimėdami Antano Sireikos auklėtiniai laimi kol kas ir šias rungtynes. Kitose arenose labai nirtingas mūšis vyksta tarp Lietkabelio ir Žalgirio. 7 minutės lieka žaisti, Lietkabelis 71, Žalgiris 73. Ten pilnutėlė yra Sido arena. Žmonės kalba, kad taip nėra buvę per jokias Lietkabelio rungtynės iki šiol. Šiauliai pirmauja prieš Dzūkiją likus žaisti beveik 6 minutės, 3 taškais 71-68. Lietuvos ryto ir Nevėžio rungtynėse į pusėjus trečiajam ketvirčiui lygybė 45-45. Na, o Gytis Rutavičius įsibėgėjęs, kaip reikiant, įsisiubavęs yra šiose rungtynėse. Tai buvo po šio tritaškio 19 taškų, galima pelnyti 20-ąjį. Ir tą ir padaro Utenos Juventus. Metikas, jis puikiai atakuoja iš visų distancijų, 5 iš 8 dvitaškių, būdų taiklus tritaškiai, dar ir 5 atkovoti kamuoliai prie viso to kartu su juo. Labai gerai šiose rungtynėse žaidžia, geras perdavimas po krepšiu, o kam šis? Tarsi ir bereikalo, bet taškai yra. Pelnyti 57-42, 6-0, laimima kėlinio pradžia ir minutės pertraukė. Man vieną bilietą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Taigi 57-42, tai yra didžiausia uteniškių persvara šiose rungtynėse. Pirmajame kelinuke buvo plus 14, dabar plus 15, sužaidus kiek daugiau nei minutę po didžiosios pertraukos. Kamuolys priklauso Ramūno Cvirkos kariaunai. Erikas Lau. Dilys nepataikė iš palankios situacijos.
Na, kartu su Surutavičiumi nepabaigiau tos minties, o ją tikrai reikėtų pabaigti. Džemaras Diksas, 18 taškų, 14 Arono Besto sąskaitoje. Taiklus, metimas nuo lentos, Arminas Urbutis. 59-42, toliau bėga nuo savo varžovo aikštės šeimininkai. Svečių komandoje, aišku, Stepas Babrauskas yra pagrindinis atlikėjas, bent jau kalbant apie polimą, bet ne vien taškais gyvas šiandien yra. Babrauskas 11 pelnė, atkovojo 8 kamulius, išprovokavo 3 pražangas. Metimai nelabai krenta, tenka pripažinti buvusiam Lietuvos ryto kapitonui. 3 iš 7 dvitaškių, tik vienas tritaškis iš 5. Jam talkina Justas Tamulis 7 taškai, Andrejus Agafonovas taip pat 7. Trūksta šiek tiek Deniso Balantaino indėlio 4 taškai. Taip pat Derikas Lauman, jie čia galėtų žaisti geriau, aišku, atliko 3 rezultatyvus perdavimus, neblogai organizuoja komandos žaidimą, bet yra pelnęs tik tai 3 taškus ir pataikęs vieną metimą iš 5. Čia kalbu apie metimus iš žaidimo, beje baudų net ir nemetė. Šiame mače Derikas Lauman. Šulskis. Nustebęs Vytautas Šulskis, buvo prilaikomas. Šiandien tokios kietesnio krepšinio atkarpomis leidžia pažaisti 3 mačo teisėjai. 59-44, Babrauskas po driblingo, na tai nėra jo specializacija ir matome, kuo viskas pasibaigia. Nesportinės pražangos nori aikštės šeimininkų gerbėjai. Fiksuojama tik tai paprasta. Dar vienas švilpukas. Ir šį kartą jau bus metamos baudas. Švariai realizavo Arminas Rubutis. 17 plus 17 šeimininkų naudai. Lau. Babrauskas. Pats veržiasi arčiau krepšio. Babrauskas gauna stogą. Švar stogą iš oponento. Ir net ir kamulys atitenka aikštės šeimininkams. Perdavimas ir šiandien Gytis Rutavičius drįstų jau teikti, bent jau LKL kontekste žaidžia savo karjeros rungtynes. Aišku, buvo ir per tą karjerą labai spūdingų pasirodymų ir po 30 taškų negaliu teikti, kiek jų buvo iš viso, bet šiuo metu Gytis Rutavičius yra pelnęs 23 taškus, atkovoja 6 kamulius, atrikęs 3 perdavimus ir pataikęs 8 metimus iš 11, Vilmantas Dilys. A gerai, kad atsiprašo, nes pasielgė nelabai čia sportiškai. Nesportinė būtent švilpiama pražanga. Vilmantas Dilys. Karšto būdo vaikinas yra Vilmantas Dilys ir krepšinio aikštėje ir už jos ribų žinome jo pagrindinius nuotykius. Abiejose kontekstuose ir aikštėje ir už jos ribų. Dabar Gytis Rutavičius toliau daro savo darbus šiuose rungtynėse. Netaikli pirmoji bauda. 23 taškai. Galima pelnyti 24. Ta ir padaro. Plius 21 taškas.
šeimininkų naudai. Na, Panevėžyje panašu bus įspūdinga. Šio vakaro rungtynio atomazga 4.22 plius 3 Lietkabelio naudai. Šiauliuose irgi dramatiška kova. Šiauliai pirmauja vienu tašku, lieka minutė 9. Labai gražiai žaidžia Vaidas Čepukaitis. Lietuvos rytas jau pabėgo nuo Nevėžio. Artėjo prie pabaigos trečiajam ketvirčiui iki 12 taškų. Valentinas. Agafonovas. Taip. Sugavo ant judesio, kaip sakoma, tokiais atvejais Vaidą Čepukaitį. Žmogų, kurio karjera galbūt galėjo būti ir visai kitokia. Ir daug ryškesnė, jei neįpjaunančios traumos. Kita vertus, 27 metai, dar nenurašykime Vaido Čepukaičio. Jeigu tos traumos galų gale pasibaigė, gal dar laukia keli tikrai įdomesni sezonai. Nors turint omenyje kylantį LKL lygį žaisti Utenos klube, kuris kovos dėl medalių šį sezoną ir būti toje komandoje svarbių rotacijos žaidėjų, taip pat yra rimtas, sakyčiau, įvertinimas šio krepšininko talento. Urbutis, kairio ranko, oho, kokį metimą pataikė Arminas Urbutis. Beprotiška trajektorija nuo lentos. 69-47 pusėjus trečiajam ketvirčiui. Agafonovas vėl gaudo ant judesio savo oponentus. Čia kamuolys lanko. Trūksta organizacijos šiandien dažnoje Pasvalio ekipos atakoje. Tarsi toks jausmas trūktas susižaidimo Ramūno Cvirkos treniruojamai komandai. Ir galiausiai nieko nesukūrus. Per maždaug 20 sekundžių tenka imtis desperatiškų priemonių. Aštuoni-devyniolika laimi kovą po lentą. Uteniškiai ir tai buvo jau 11 po varžovų krepšių nusiimtas kamuolys. Baudos vis dar nekrenta. Pagaliau 50% bent jau pavyko pasiekti kaip komandai uteniškiams. 7 iš 14 šiuo metu. Ir 8 iš 15. Svečių tik tai 5 iš 13. Po driblingo netaiklus dvitaškis. Sulaukia dėl šio individualizmo proveržio priekaišto iš komandos draugo Rolando Jakšto. Tolimas metimas, vėl nusimtas kamuolys. Kas vyksta? Palietė kamuolį Valentinas. Gytis Rutavičius specialiai aikštės viduryje. Lėtina varžovų žaidimą. Ir minutės pertraukėlė Utenoje. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausiai, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus.
Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Bon Jovi muzikos nuskambėjo Utenoje. Nuotaikos čia, aišku, šeimininkų yra puikios. Pasvaliečius ir galiu dabar bandau dairytis. Vieną kitą lyg ir matau, bet jų, aišku, visiškai priešingos. Plus 23 ir tai beje yra labiausiai į vieną kryptį vykstančios rungtynės šiandien, nes Lietkabelis likus minutei vienu tašku pirmauja prieš LKL čempioną Kauno Žalgirį. Dzūkija laimėjo rungtynės svečiuose prieš Šiaulius 82-78. Na ir Lietuvos rytas jau pasprukęs yra nuo Kėdainių Nevėžio 69-51. Antrą šansą susikūrė pasvaliečiai labai trumpam. Dovis Bičkauskas vagė kamuolį iš oponentų. Vienas jaunesnių šeimininkų krepšininkų. Arūnas Bestas, dvitaškis čia buvo. Ir naujas, vėl naujas persvaros rekordas šeimininkų pusėje. Babrauskas nekrenta, šiandien nekrenta Steponui Babrauskui. Sumanimas geras įgyvendinimui, pritrūko šiek tiek kraujėje Aleno Iversono. Toliau to labiau po vieną bando žaisti pasvaliečiai ir tai, aišku, nebus sprendimas šiose rungtynėse. Jeigu ir galima grįžti į šias rungtynės, tai tikrai tik komandiniais veiksmais. Laiko iš tikrųjų yra daug. Dar ir trečiajame kelinuke 2,5 minutės. Babrauskas lipa į medį ir įlipo iki galo. Vytas Šulskis skuba į priekį. Šiandien ne Šulskio iš tikrųjų diena. Bet kam reikia geros Vytauto Šulskio dienos. Žaidžia jis daug ir jis žaidžia kaip visada universaliai tiek gynyboje, tiek puolime. Gynyboje keičiasi ginamais, jis talkina komandos draugams. Nesakau, kad yra gynybos genijus, bet daro viską, ką sugeba geriausio. Taškų nulis kol kas visi netaiklus metimai. 2-2-taškiai, 2-3-taškiai, 2 baudos, bet yra kam koncertuoti šeimininkų gretuose. Cirutavičius 24, 6, 18, Diksas 16, Bestas 11, Urbutis. Reikia mesti. Ir pataikyti. Pageidautina ir pataikyti. 2-3 taškiai iš eilės. Babkauskas čia. Karolis Babkauskas pataikė ir dar vieną minutės per traukėlę. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Tetetet kazino pristato naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Man vieną biletą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave?
Utenoje kaip ir viskas aišku, bet kitur yra labai smagu. Panevėžyje Sido arena įsivaizduoju, kaip šėlsta šiuo metu 85-84 Lietkabelis. Pirmauja prieš LKL čempioną Kauno Žalgirį ir turi kamulį savo rankose. Pasistengsiu informuoti jūs apie tų rungtynių atomazgą, kai tik ta atomazga įvyks. Na vakar Neptūnas, vicečempionas, pralaimėjo atidarimo rungtynės namuose. Pralaimėjo rimtam oponentui Prienų Birštono Vytautui. Dzūkijos pergalė, na tai turint omenyje, kad paskutinė praėjusio sezono komanda sugebėjo patiesti Šiaulius. Šiauliai tiesa išgyvena ne pačius geriausius laikus ir pripažino klubo vadovai, kad biudžetas yra suplanuotas pusmečiui. Prarastas vienas pagrindinių remėjų ir ten teks improvizuoti šio sezono eigoje Šiaulių krepšinio klubui daugkartiniam LKL prizininkui. Taigi šiauliečiai šiandien pralaimėjo irgi namuose. Lietuvos rytas 18 taškų persvara pirmauja prieš Kėdainių Nevėžį. Gafonovas prameta baudą. Antroji taiklesnė ir su apvalina skirtumą pasvaliečių bandymas paspausti varžovus. Na galų gale treniruotis reikia ateities mūšiams, jeigu nepavyks ištraukti šių rungtynių, bet reikia mėginti. Ir štai dabar net ir kamulį pavyko perimti Pasvalio ekipai. Angi tas momentumas, vadinamas, šiuo metu priklauso svečių komandai. Iš toli netaiklus metimas Diksas ima kamulį. Ir aišku neskubės, aišku neskubės. Reikia praminti tiek svetimus visų pirma, tačiau reikia praminti ir savus. Geras perdavimas po krepšių, stogą rašo Agafonovas. Ohoho! Not in Utena, not in our house, sako ten Urbutis berods tai buvo. Pasiuntė kamulį savo komandos draugams ant atsarginių žaidėjų suolo, tai buvo labai spūdingas blokas. 19 sekundžių. Geras kamulio įvedimas į žaidimą. 11 sekundžių lieka Panevėžyje, 87-86. Lietkabelis priekyje. Baigėsi kelinukas, priartėjo pasvaliečiai iki 16, tam tikra intrigėlė šiose rungtynėse lieka, dabar pauzė. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Tai tavo gyvenimas. Judėk pirmyn su polėkiu. Nes gyvenimas tai kelionė. Tavo kelionė. Nesustok.
Siek geriausio. Negaliu. Gerai, kad save pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. LKL sezonas yra daug žadantis ir jeigu pradžia, ką nors reiškia, tai pažadai turėtų būti įgyvendinami. Kauno Žalgiris LKL čempionas ką tik krito Panevėžyje prieš ultra sustiprėjusį Panevėžio Lietkabelį. 90-86, bent jau tokį rezultatą aš matau LKL oficialioje svetainėje. Taigi sveikinimai Lietkabeliui, sveikinimai visiems tiems, kurie nori ko daugiau intrigos Lietuvos krepšinėje. Vakar krito Neptūnas, šiandien krito Žalgiris, taigi LKL čempionams ir vicečempionams sezono pradžia nėra saldi. Na, Lietuvos rytas susitvarkys, akivaizdu, su Nevėžiu, taigi trečiosios vietos prizininkai pergalę pradės naująjį sezoną, pirmauja plus 20. Vienu tašku, čia Juventus su įsprūsta. Iniciatyva iš rankų buvo 25 taškų persvara, liko 13 ir dar 9,5 minutės jūros laiko. Trys baudos turėtų būti metamos. Džemaras Diksas. 18 taškų, 5 atkovoti kamuoliai, 5 rezultatyvus perdavimai. Sirutavičius tik yra rezultatyvesnis ir naudingesnis šeimininkų gretose šiuose rungtynėse. 2 iš 3 baudų pataikė misteris Diksas. 9-20. Reikėjo sugauti tokį perdavimą. Nebuvo idealus, bet nebuvo ir labai nekokybiškas. Diksas. Bestas perdavimas, nesugauna kamulio prie kito krepšio ir Vaidas Čepukaitis. Pofonovas pataikė iš po krepšio. Keista
kitokia metimo technika, bet svarbiausia, kad kamuolys yra krepšyje, prisiminkime tą patį matricą Šoną Merioną. Labai klaikiai atrodantis metimas, bet jeigu jis yra efektyvus, tai ką mes galime priekaištauti. Žaidėjai, jo labiau Arminas Urbutis prisijungė prie pagrindinių veikėjų. Juventus komandos puolime, jau 14 taškų, 5 atkovoti kamuoliai, 4 išprovokuotos pražangos. Žingsniai. Agafonovas, na štai, kaip reikia gaudyti ne visai patogius perdavimus. Andrejus Agafonovas, dar du jo taškai iš po krepšio. 17 Agafonovas komandos vedlys, ypač antroje mačo pusėje. Perima kamulį pasvaliečiai, skubai prieki. Liečiamas lankas turi būti įskaityti. Taškai, tą rodo arbitrai, kontaktas. Neleistinas kontaktas su lanku. Krepšio konstrukcija. 80-67. Pritilusi Utenos arena. Sirutavičius. Kokį metimą. Runnerį pataikė čia Gytis Sirutavičius. Labai patyręs krepšininkas, 33 metai, Kristaus amžius panevėžietis. Praėjusį sezoną į Vytauto komandoje žaidė Sirutavičius, kartu su Vytautu Šulskiu persikėlė į Uteną. Karjeros rekordų. Žiūriu, karjeros taškų rekordas atstovaujant Panevėžio Lietkabeliui 32 taškai 2012 metais. Tose pačiose rungtynėse ir naudingumo rekordas 42. Trumpas metimas, kamuolys lieka. Lieka svečiams. Metimas 12 taškų 6 minutės. Dimša. Geras atmetimas atgal. Agafonovas iš vidutinio nuotolio nepavyko pataikyti ukrainiečiui. Thank you.
Rutavičius, akimirka laisvės. Nėra taškų. Dimša labai arti, prižiūri Urbutis. Kamuolys lieka pasvaliečiams, bet jie turi tik 5 sekundes užbaigti šią savo ataką. Gafonovas išmuštas kamuolys, puikiai Vyto Šulskio gynyba. Šiandien, kaip ir minėjau, kitose baruose dirba. Polime nežiba Vyto Šulskis. Dirba kitose baruose, dirba sėkmingai. Rubutis, reidas, nėra taškų. Gafonovas ima kamuolį, Babrauskas čia jam padėjo atstovėti prie savojo krepšio. Dimša, akimirka laisvės, nėra 3 taškų. Babrauskas ima kamuolį po varžovų krepšių, 2 taškai. Jau tik 10 lieka. Antanas Reika jau nebeprisėda ant atsarginių žaidėjų suolo. Komando žaidimas statiškas, labai lėtas. Ir gresia dar rimti nemalonumai šių rungtynių pabaigoje, jeigu nepavyks persigrupuoti. Šulskis. Iš vidutinio nuotolio pašokdinus varžovą, na štai. Tai yra klasė, kada reikia, tada galima ir pataikyti, nors prieš tai visi 6 metimai iš visų zonų buvo pramesti. Kabinas jau Žakofonovo Džemaras Diksas. Babrauskas. Yra 3 taškai. Stepas Babrauskas. Ir atsakymas. Aidas Šepukaitis iš vidutinės distancijos. Dabar labai efektyvių minučių reikia Pasvalio pieno žvaigždėms. Žaisti ir pakankamai greitai ir labai efektyviai. Uždarytas į dėžutę, bet kamuolys krenta Agafonovo į rankas. Vienženklė persvara. Vienženklė šeimininkų persvara šiose rungtynėse, kurios baigsis paskutinės. Šiandien jomis ir baigsis pirmasis LKL naujojo sezono turas. Kitus rezultatus išvardinsiu, kai tik bus tam galimybė. Rubučio 2 taškis. Taigi vakar Neptūnas 3 taškais pralaimėjo Vytautui. Šiauliai šiandien nusileido Dzūkijai, 78-82, Lietkabelis patėsė Kauno Žalgirį, 90-86, Gafonovo 2 taškis. Dar Lietuvos rytas likus 30 sekundžių 19 taškų pirmauja prieš Kėdainių Nevėžį. Tos rungtynės beje jau baigėsi 89-70, galutinis mačo Vilniuje rezultatas. Bestas. Babrauskas! Tik 6 taškai skiria komandas. Minutės per traukėlę. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas.
Eina savo. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Laukia mūsų įdomi atomazga. Kas galėjo pagalvoti, likus 12 minučių iki rungtynių pabaigos, po to grynojo laiko, plus 25 turėjo Utenos Juventus komanda, bet dabar liko tik 6 taškeliai, Stepas Babrauskas. Žinome, kad turi bronzinius kiaušus ir nors šiose rungtynėse jam fatališkai nekrito iš visų distancijų, ką tik smeigė porą tritaškių. Iš eilės labai priartino savo komandą. Čia Pukaitis nėra taškų iš pokrepšio. Sunku net patikėti, čia sunkiau buvo neįmesti, negu įmesti. Dar vienas šansas šeimininkams. Tiksas. Vėl čia Pukaitis, Bestas. Kabina kamuolį čia Pukaičiui, šį kartą viskas įgyvendinta. Tobulai gerai ir paskutinė atakai skirto laiko sekundę. 90-82. Vėl kamuolys tepo rankose. Dimša nežiūri į krepšį. Derikas Lau, reikia žiūrėti, reikia pataikyti. Laisvas Babrauskas, nėra taškų. Jie yra iš pokrepšio. 90-84. Osvaldas Olisevičius čia pelnė 2 taškus. Minutė 15. Sirutavičius, nešauna 3 taškio, nors šiandien beveik negali pramesti gyti Sirutavičius. Diksas. Nėra taškų iš pokrepšio, duplius vienas. Arminas Urbutis labai artina prie pergalės aikštės šeimininkus. A šiandien D'Artagnanas ir trys muškietininkai yra šeimininkų gretose, tik nežinau, kuris iš jų D'Artagnanas. Reikia manyti turbūt Gytis Sirutavičius, 26 taškai, 6 atkovoti kamuoliai, 4 rezultatyvus perdavimai, labai geras pataikymas iš visų distancijų, 21 pelnė Džemaras Diksas, 16 Arūnas Bestas, dabar jau 18 yra pelnęs Arminas Urbutis, 19 taško nėra, prasideda paskutinė ketvirtojo kelinuko minutė. Derikas Lau, aišku, reikia jau rizikuoti, Agafonovas nėra taškuolis, Evičius tinkliniškai įstumė kamuolį į varžovų krepšį. Keitimas, tik tai keitimas, ne minutės per traukėlę. Ne, taip, su kamuoliu aikštės šeimininkai, Urbutis. Kepštelėjimas per rankas, tai tik tai ketvirtoji komandinė pieno žvaigždžių pražanga. Optimalu būtų perimti kamuolį. Mažiau optimalu prasižengti, tikėtis, kad šeimininkai prames baudas. Bent vien. Ir pavyksta perimti kamuolį. Pavyksta perimti kamuolį pasvaliečiams. Po to jau Sireikos sauklėtinių pražanga, trečioji beje komandinė. Low iki galo, kamuolys krepšyje, 92-88. Lau prisiklyjavęs prie Dikso, Diksas suranda Gytis Rutavičių, na dabar jau reikia prasižengti. Reikia prasižengti, nesąmonė, kad to nedaro. Pasvaliečiai prarado jie kokias 5 sekundės. Penktoji Stepo Babrausko pražanga. Kovėsi kaip liūtas šiandien Stepas Babrauskas,
jis visada taip daro, net kai nebūna jam sėkmingiausia diena. Abrauskas per 30 minučių pelnė 19 taškų, atkovojo 10 kamuolių. Išprovokavo 4 pražangas. Pataikymas, kaip ir minėjau, neįspūdingas. 4 iš 12 dvitaškių, 3 iš 9 tritaškių, abi pataikytos baudos. Tie tritaškiai, 2 tritaškiai sugražino į šias rungtynes pieno žvaigždžių komandą. 6 taškai skiria komandas ir pasvaliečių minutės per traukėlę. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Tėtėt kazino pristato. Naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Na ką, beveik 19 sekundžių, 6 taškai skiria komandas. Gero derinio, bet dar geresnės jo realizacijos. Dabar reikia Pasvalio pieno žvaigždžių komandai pageidauti, na, kad tai būtų 3 taškis ir po to greita pražanga. Pražanga. Kombinacija pavyko gana greitai, reikia pataikyti baudas. Bauda įkrito. Antroji taip pat. Atsakomieji baudų metimai ir vienas jau neįkrito. Džemaras Diksas didina pasvaliečių viltis. Antro metimo kamuolys skrodžia tinklelį. Lau. Pats po krepšiu 2 taškai yra. Bet ar užteks laiko? 7:30. Taip, greita pražanga. Ištiksėjo nepilną sekundę. Dabar jau pabandymas Vytauto Šulskio nervams. Šulskis šiandien pelnė 4 taškus, pataikė 2 baudas iš 4. Dabar jau 3 iš 5. Na ką, pirmas turas ir visur labai atkaklus mūšiai, tik tai Lietuvos rytas lengviau susitvarkė namie su Kėdainių Nevėžiu, visur kitur sprendimai
tiek vakar, tiek šiandien paskutinėmis rungtynių akimirkomis. Derikas Lau, arčiau krepšio, blokas švarus, 60-osios. Ir sveikinimai Utenos Juventus komandos gerbėjams, gausiai šiandien susirinkusiems savo palaikyti numylėtinių. Jau stovi visa publika Utenos arenoje. Ketvirtadienis baigėsi jiems labai smagiai, artėjantis savaitgalis taip pat bus geras. Linkėkime jiems ir gero sezono, be abejo Pasvaliui neverta nusiminti, tai tik tai pati pradžia, bravo už kovą, bravo už pademonstruotą charakterį iki pat rungtynių pabaigos. Ačiū jums visiems žiūrėjusiems šias rungtynes per visus įmanomus portalus, ačiū sirgusiems ir ką rodo pirmas turas, galima prognozuoti, kad nieko neįmanoma prognozuoti. Tokio LKL sezono jums ir linkiu, su jumis buvo komentatorius Gediminas Reklaitis, aš su jumis atsisveikinu. Gero krepšinio, gero sezono. Iki. Tete-tete kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Negaliu. Gerai, kad save pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas.